Ekonominiai pietūs. Sveiki visi, laida Ekonominiai pietūs, laida vedu aš, ekonomistas Marius Dubnikovas ir kartu su manim šiandien Laurynas Byla, investicijų valdytojas, kuris, na, turi gilias žinias žaliosios energetikos srityje. Ačiū, Laurynai, kad atėjai. Sveiki. Pakalbėkime apie investicijas ir apie žalią energetiką. Ta prasme, apie tai mes girdime pakankamai daug. Kokia dabar yra apskritai situacija su energijos kainomis ir kokios yra tendencijos? Nes turbūt praėjusiu metu rugpjūčio mėnesį tiek verslas, tiek visuomenė gavo didžiulį šoką. Tuomet tarp ir valdžia turbūt. Šokas su energetikos kainomis buvo apokalipsės visokie piešimai, bet šiandien dienai turbūt tendencijos kitos. Taip, iš tiesų, tai jeigu taip pasižiūrėti, praėjusiu metu rugpjūtis, nepaisant to, kad tai buvo dar vasaros mėno, turėjom aukščiausias kainas, žiūrint į praeitį. Ne, jos buvo pikinės, tai paskui net žiemos periodų mes tokių kainų nematėm. Priežastis, aišku, susijusi su Ukraina ir Ukrainos karu dėl energetinių resursų blokadų ir embargų. Tai labiausiai galbūt įtakos vėlgi tam pasirašymas po truputį vyko dar net prieš tą patį karą. Jau 2001 metų rudenį kainos pradėjo didėti. Dujų ir kainos ir mums elektros kainos pradėjo irgi po truputį dėti, nes visas tas dalykas yra susijęs. Tai, ką matėm praėjusiais metais, iš tikrųjų buvo šokas visiems, tada pradėjom daugiau domėtis net ir patys, kiek mes tos elektros energijos pasigaminam savo, kiek mes jos importuojam, iš kur jinai ateina, kaip jinai yra pagaminama, ne iš kokių resursų ir ką mes galime daryti. Tai šitas dalykas vėlgi privertė mus pagalvoti apie energetinę nepriklausomybę dar kartą. Tai gerai, kad turim dujų terminalus, kurie padeda mums, sakykime, apsirūpinti, bet elektros vėlgi energijos importas, mes esam nuo jos markiai priklausomi, ne? Nes nu, mes pasigaminam vidui savo reikmėm tik tai apie trečdalį. Tai ta nepriklausomybė mums ir kainuoja, ir tą kainą mes irgi mokėjom, nes Lietuva mokėjo vieną didžiausių piko metu, vieną didžiausių kainų Europoje. Tai dabar mes jau po truputį keičiam savo mąstymą, plečiam tos pačius resursus, tai atsinaujinti energetiką mums padeda vėlgi tapti labiau nepriklausomais, nes tai gan lengvai įdiegiamas, sakykim, resursas elektros gamybai ir tą gali be kiekvienas padaryti. Tai, kaip sakau, mažas naftos grįžinukas ant stogo, saulės energetika, ne, ir pasistatai, ir tu turi savo resursą. Savaitgalį mačiau pranešimą apie tai, kad prekybos centre Vokietijoje, vienam iš prekybos centrų Vokietijoje yra parduodama saulės elektrinės su invertoriais ir visa reikalingomis priemonėmis, kurios tiesiog prisijungia prie tinklo. Žinoma, tai yra mažosios elektrinės, kurios ten turbūt daug naudos neatneša, bet vis tiek gali būti žalias. Kaip pats manai, ta prasme, paminėjai, kad praėjusiu metu rugpjūčio mėnesį buvo pikas, iš tiesų mes turėjome dujas, ko ne 400 eurų už megavatą, turėjome elektrą žymioji diena, kai buvo 4 eurai už kilovatvalandę, 2 valandas beje, ir pats minėjai, kad 21 metais jau pradėjo judėti kainos, iš tiesų dujų kainų grafiką atsidarius matosi, kad Rusijos karas iš tiesų prieš Europos Sąjungą prasidėjo gerokai anksčiau negu konvencinis pilnas karas prieš Ukrainą, tai yra prieš vasario 24-22 metų. Ir rugpjūčio mėnesį mes matėme tos pikus, kurie iš tikrųjų išgazino visus, ir tai yra jau pikas, ar vėl mes turime laukti šią žiemą kažkokiu tai fokusu? Labai sunku suprognozuotas pats, grįžkim prie to, ką mes specializuojamas netrumpą laiką, tai yra akcijų kainos ir prognozės. Ne? Tai labai sunku suprognozuoti trumpą laikotarpį, daug lengviau yra pasakyti, ko galima laukti 2030-2050 metais. Na, gerai, norėčiau išgirsti, ką laukiam 2030-aisiais, įrašas liks ir galėsime patikrinti. Gerai, grįžkime prie trumpo laikotarpio. Ne? Tai parametrai vėlgi priklauso, mums šita žiema buvo labai palanki visom prasmėm, nes jinai nebuvo šalta, ko vėlgi, jeigu taip žiūrėt, Rusija tikriausiai tikėjosi, kad Europa šals, nes
nes dujų užpildymai irgi nebuvo tokie dideli, dėl ko ta kaina elektros ir energijos buvo didelė labai rugpjūtį, todėl kad nu, pildėsi talpyklos ne taip greitai, kaip norėjom ir Europoje ir tam turėjom įtakos. Tai sekančių metų turbūt vėlgi priklausys nuo to, kaip mes apsirūpinsim ir ką mes, kokius resursus mes turėsime, iš kur mes tas dujas galėsim importuoti ir atsivežti, bet kitas dalykas, kad Europos Sąjunga yra jau praeitais metais ėmėsi labai aiškių žingsnių pakeisti iš kastinį kūrą iš Rusijos. Ir tam yra specialios programos nuo atsinaujinančios energetikos, nuo saulės vėjo vystymo ir palengvinimo visos Europos mastu, kiekvienos šalies, sakykime taip, leidimų iki to paties pakeitimo galbūt dujų kitais šaltiniais, tokių kaip, pavyzdžiui, tas pats vandenilis arba žalesis vandenilis, kuris yra išgaunamas iš atsinaujinančių šaltinių, tai yra nepadarant papildomos taršos pasauliu ir paskui tą patį vandenilį naudoti jau kaip energetinį resursą pramonėje, transportavime ir panašiai. Tai šitie planai yra, tie planai nėrgi labai greitai nesidaro, dėl to tokių pasviravimų mes galime turėti net ir trumpais laikotarpiais, kiek sezono. Gerai, bet buvo grįžta ir prie tokių šaltinių, kurie nėra visiškai žali, tai yra mazutas ir anglis. Taip. Kaip manai pats, ar šitie šaltiniai dar išliks ilgą laiką mūsų apyvartoj? Jeigu taip žiūrėti, aš manau, kad jie išnyks, neišnyks jie rytoj, nes tiesiog neturim ko pakeisti, jeigu dabar pasižiūrėsim į žemėlapį. Pusė Lenkijos dabar krito parpolio, išgirdė, kad anglis išnyks ir nereikės jos kasti. Tai, bet jeigu pasižiūrėsim į taršos žemėlapius, yra netgi tam atviris šaltiniais paremti ir kiekvieną dieną, kiekvieną valandą galim matyti, kiek yra taršos arba iš kokių šaltinių išgaunam elektros energiją ir kur jinai netgi migruoja tarp šalių. Tai Lenkija tiesiog yra rudoji dėmė Europoje, ten be dar kelių mažesnių valstybių, kurios yra priklausomas smarkiai nuo tokių šaltinių. Tai jų tikrai yra didelė dalis yra išgaunama iš tų resursų, tada pradedam žiūrėti, kiek kainuoja taršos leidimai ir kalba vis tik tai sukasi, kad skatinti žalią energetiką reikia per, na, palengvinant vystymą ir patį procesą tiem, kas ruošiasi tai statyti. Kita dalis, kaip galima tą paskatinti, reiškia, taršę elektros arba energetikos dalį apmokestinti per taršos leidimus, kas automatiškai kelia kainą. Kaina, kadangi nustatoma visiems gamintojams vienodai, dažniausiai taip yra tokie modeliai, ne, tai tą pačią valandą visi pagamina ir į rinką pateikia elektros energiją, gauna tą pačią vienodą kainą. Tai tik tie, kas pateikia ją už taršę, tai jie automatiškai jiems yra pritaikoma papildoma, sakykime, taršos leidimų kaina, nu, tai reiškia, jie turės susimokėti. Tai jeigu jie teršia, jie ir jų verslo modelis nebus, kaip sakyti, neleis jiems išgyventi, jie gali tą kainą tiesiog kelti viršų, automatiškai tada švarių šaltinių gamintojai, jie gauna premiją ir tai skatina vėlgi į rinką ateiti daugiau tokių gamintojų. Na, iš kitos pusės galima pailiustruoti šiek tiek, tai yra, pavyzdžiui, dabar turime gegužės vidurį praktiškai, tai jau peržengė gegužės vidurį, tai na, iš tiesų šiais metais tikriausiai elektros energija Lietuvoje ir Lenkijoje toje pačioje, jeigu praėjusiais metais mes kentėjom ypatingai aukštų kainų, tai šiais metais turbūt aš net nelabai ir pamenu dienos, kad elektros energija būtų brangesnė negu Lenkijoje. Atsinaujinantį šaltinį iš tiesų duoda tokį efektą, kad mūsų savikaina geba mažėti, tuo tarpu Lenkai su savo anglimi, jie negali numušti žemyn savo savikainos, nes jinai turi savo, kaip sakyti, grindis ir negali pajudėti. Ir va čia rodosi, kaip vat naujosios technologijos jos leidžia tas grindis pramušti ir turėti žemesnę kainą, arba net neigiamą kainą, kuri šiais metais turbūt, nežinau, pirmą kartą istorijoje Lietuvoje turbūt buvo neigiama kaina. Vėlgi, čia reikia pasižiūrėti. Jeigu taip paimsim praeitus metus, kada mes mokėjom vieną didžiausią kainą Europoje, tai Lenkai mokėjo turbūt vieną mažiausių. Vėlgi dėl tos pačios anglės, nes dujos buvo brangios, jų gamybos šaltiniai buvo pigesni, nepaisant taršos, ir jie sugebėjo, bet ilgų laikotarpių tai jiems kainuos ir jos natūraliai stums prie atsinaujinančių šaltinių. Toliau kiti dalykai, tai vadinasi, ta elektros energijos tiek
tiekimas, tiekėjimas tarp šalių, jisai turi būti pagrįstas tuo, kad yra pralaidumo ir mes turime kaip ją patiekti. Ne? Tai šiuo metu mūsų jungtis nėra dar tokios su Lenkija didelės, kad mes galėtume laisvai tiek eksportuoti, tiek importuoti. Ne? Lygiai taip pat mums reikia ją atsigabenti iš kažkur. Tai mes arba iš Švedijos galim, arba per Baltijos šalis iš Suomijos atkeliauja. Tai pavasaris mums irgi buvo šiek tiek naudingas dėl to, kad lietaus sezonas buvo gausus, tai iš hidroelektrinių tekėjo ganėtinai pigi elektra pavasarį iš šiaurės. Gerai, šioje vietoje, kur, sakykime, ta gera žinia, kad kas nors Lietuvoje yra pigiau negu Lenkijoje, darome pertrauką ir greitai susigirdėsime. Laida Ekonominiai pietus, laida viduje, aš ekonomistas Marius Dubnikovas ir su manim Laurynas Byla, investicijų valdytojas, kuris gilinasi į žalią energetiką. Iki greito susiklausimo. Ekonominiai pietūs. Sveiki visi, grįžtame po pertraukos. Ekonominiai pietūs, laida vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim apie žalią energetiką kalbas investicijų valdytojas Laurynas Byla. Baigėme apie tai, kad Lenkijoje vis tik tai yra brangesnių prekių ir labai svarbių prekių, tai yra energetika, negu Lietuvoje. Lietuva iš tiesų žengia ganėtinai sparčiai žalinimosi keliu. Kokia ta atsinaujinti energetika? Daugiausiai turbūt, kai kalbam apie atsinaujinančią energetiką, žmonės įsivaizduoja saulės elektrinę ant stogo. Kokiu dar jų būna ir kuo jos svarbios yra rinkai? Jeigu taip pažiūrėt, mes kartais girdim žalia energetika, atsinaujinti energetika, švari energetika, ne? Tai jos visos yra panašios, susiję, bet vėlgi tą skirstimą gal būtų galima taip detalizuoti ir šiek tiek patikslinti, tai švari energetika laikoma ta, kuri neišmeta taršos į orą, tai reiškia, turim švarų orą gamybos proceso metu. Žalioji tai yra, kuri ateina iš gamtos, tai yra gamtos pagalba sukuriama, ne, ir ta atsinaujinanti reiškia, kad mes turim iš atsinaujinančių šaltinių, tai mes jo galime vadinti ciklu, kuris leidžia mums kažką tai pagauti, vėl panaudoti ir sukti taip aplink. Tai kai kurios gamybos rūšis patelpa po visom trim, kai kurios tik tai, sakykime, gali būti priskiriamos viena iš. Tai saulė, vėjas, aišku, mums labiausiai žinomi kaip atsinaujinančios žalios ir švarios energetikos šaltiniai. Jie turi kiekvienas, aišku, gamyboj savo CO2 arba taršos parametrus, nes gamyba nėra visiškai netarši, bet vėlgi, kadangi saulė ir vėjas procese neišmeta CO2 kaip tokio, tai laikomi tą švarėją ir paskui jau vėlgi jos, kadangi ta energetika yra panaudojama kažkur kitur, tai tiek produkto gamyboje, tiek galbūt kitų šaltinių generavime, tokio kaip, pavyzdžiui, vandenilio gali būti, ne, tai mes gausim iš saulės ir vėjo elektros pagamintos išgaunant vandenilį, tai mes turėsim žalį vandenilį ir jis gali būti jau vėl naudojamas kaip švarios, sakykime taip, energetikos resursas kažkur. Na gerai, bet pavyzdžiui, daug diskusijų girdime apie tai, kas man irgi už ausies kimba, tai yra pavyzdžiui, ten vėjo jėgainių sparnuoti. Nu, mhm. Neperdirbimas liktai dalykas. Jau atsiranda, netgi man rodos prieš metus, gal ar netgi toliau, girdėjau apie startuolį, kuris pradeda specializuoti sparnuočių perdirbimui. Reiškia, mes turėsime, kaip sakyt, tą dalį vėlgi švaresnę. Ne? Nu, JAV ten, sakykime, pirmosios sparnuotės iš vis laidojamos dykumoj, nes nėra jų kaip perdirbti ir taip toliau, bet po truputį panašu, kad panaudoja bus, na vėlgi, viskas priklauso nuo to, kiek yra, kiek tų resursų turim, ką mes galim su jo padaryti ir kiek mums tai kainuoja. Tai visa... Jeigu skirstytume energijos rūšis, saulė, vėjas, bio dujos, sakykime, kurios yra va, tos mažiausiai pėtsaką paliekančios? Tai, sakykime, tai bio dujos tai yra vis tik tai metanas, ne? Tai mes jį tik tiesiog pagaunam ir nepaleidžiam į atmosferą į natūralioms sąlygom išsiskirti, ne, tai mes jį sugaudom ir tada panaudojame kaip neiškastinį kūrą toliau kažkur. Kitaip sakant, karviams neleidžiam gadinti orą. Karviam, bet kokiam procesu, nes visas puvimo procesas, mes jį pagavom ir mes jį laikom žaliuoj. Tai vėlgi, toksai galim vadinti, yra biodujos, galim gauti biometaną, reiškia, išgrįninant tai, kas gali būti naudojama paskui vėlgi kaip resursas tų pačių dujų, ne, tai tam netgi yra tie vadinami žalieji sertifikatai ir tam jie gauna papildomą kainą tokios dujos, todėl kad, na,
nelaikoma, kad tai tu terši papildomai, kaip su iškastiniu kūru, kuris išmeta papildomai. Jos ar taip yra, bet taip. Iš jos dar išpaužiam naudą ir... Kadangi panaudojam, tai jisai laikomas švaresniu, sakykime taip, tuo resursu. Saulė ir vėjas, nu, mes neturime ką papildomai išmesti, tai laikome kaip nu, vieną geriausių resursų, kuris mums, sakykime, mažiausiai kenkia. Lygiai taip pat vandenilis, nes procese jisai duoda gryną vandenį, ne, ir mes nesukuriam jokio papildomą taršos į pačiam panaudojimą. Savikainos. Dabar va tų trijų rūšių ar dar kažkokių rūšių. Kas yra pigiausiai ir kas yra brangiausiai žaliuosios energetikos? Vėlgi, jeigu tai pasižiūrėti, tai turbūt, kad yra kiekvienas iš šaltinių šiek tiek skirtingas. Kaus skirtingas. Vėjui reikia galbūt didesnių investicijų negu kad saulėj. Turim, vėlgi, priklauso nuo kokio dydžio tu darai tą parką ir kokio dydžio projektas pas tave yra, nes ir kiekvienas ir antras gali būti milijoniniai ir milijardiniai, bet turbūt, kad su saulio mes galim išleisti mažiau ir pradėti gaminti mažesnį elektros kiekį. Greičiau. Greičiau, plus greičiau ir pastatoma, ir įgyvendinama, ir išvystoma. Išvystoma, tai reiškia, gaunama visi leidimai, pasiruošimai ir taip toliau. Vėjas yra ilgesnis tam procese, tai vėlgi tą jėgainę pasistatyti vėjo bus brangiau, nu, netgi mažesnė, sakykime, negu kad saulės ir mes turim kitus dalykus. Vėjas mūsų kalbam geografiniai platumai, jis yra ir efektyvus, nes mes turim vėjingus sezonus, jo gamyba yra, sakykime, šiek tiek efektyvesnė, nes saulės mes mažiau. Vėlgi, jeigu lyginsim kokį Lietuvą su Kipru, tai ta pati panelė, jinai tiesiog pagamins elektros pas mus Lietuvoje mažiau, ne? Bet galbūt tenai vėjas nėra toks efektyvus, mažiau prognozuojamas, nėra toksai, tai reikia žiūrėti, kur mes tą šaltinį naudosime ir yra mums tinkamas atitinkamai dalį ar ne. Kas liečia biodujas ir taip toliau, tai tie resursai, tie šaltiniai, jie yra brangesni tuo, kad juos aptarnavimui reikia daug daugiau žmonių. Saulėj tau nereikia jokio aptarnavimo, ne, vėjų reikia stabdyti, priežiūrėti, yra judančių dalių. Saulė yra tiesiog, na, sumontuojama, tau reikia nuplauti, kad jinai būtų efektyvi. Gerai, matome kainų kritimą rinkoje elektros ir manau, kad daug žmonių šiandieną užduoda klausimą. Ar verta man vis dar statyti, pavyzdžiui, du dalykai. Tai yra vienas dalykas asmeniškai kaip žmogui atsinaujinančius, nu, saulės elementus greičiausiai žmogus gali tik tai naudoti. Ir verslui šioje vietoje. Ar vis tik tai vis dar esant kainoms, kurias matome, ten 4-6 centai, 10 centų už kilovatą biržoje, ar verta tai daryti, galbūt tiesiog paimti ir nusipirkti rinkoje elektrą? Mes visą laiką ją tai darėm, ne? Dabar tik tai prie kainos šoko pradėjo mąstyti, žiūrėti ir skaičiuoti. Tai va čia galbūt to šoko reikėjo, kad mes pradėtume matyti, kiek ilgam mes galim padaryti saulės. Turbūt vienas paprasčiausių, vėlgi, kalbam resursų ant stogo, to paties stogo pasikabinti ir aš žinau, kad jo tarnavimo laikas bus 25-30 metų. Ne, tai jau žinau, jeigu man atsiperka dabar dar yra paramos ir panašiai žmonėm, tai vėlgi yra skatinimo priemonė, bet jeigu net ir atsipirktų, tarkim, per 10 metų, tai reiškia, kad dar paskui gyvavimo laikotarpis yra nuo 15 iki 20 metų, aš turėsiu elektros energiją, pavadinkim taip, sąlyginai nemokamai, ne, ta prasme, man tai nekainuos. Tai šita dalis, tiesiog skaičiuojant šitą momentą, man rodos, verta apie tai galvoti. Toliau, ar turiu galimybės, ką mastau, kiekvieno prognozės irgi turbūt yra skirtingos, ką jisai masto į priekį apie elektros vartojimą. Bet aš manau, kad tai nebus taip drastiškai. Mes mėgstam labai į priekį žiūrėdami, kaip sakyt, perlenkt lazdą prognozuodami. Tas pats yra bet kur, ta prasme, ir su akcijų rinkom paralelės išvedus, ne? Tai jeigu yra krizė, tai visi sako, kad viskas kris labai smarkiai ir tai bus. Jeigu viskas kyla, tai bus žalia ir tai bus amžinai ir tai bus didžiausi pilnai ir dėl to taip reikia. Tai nereikia perlošti tos lazdos, perlenktos lazdos atitinkamai į vieną ar kitą pusę. Manau, kad energetika, nu, ne, sunkiai mes turbūt grįšim į tai, kas buvo prieš atitinkamai 2001 metus, nes pasikeitė šiek tiek mąstymas, pasikeitė, kiek ta laisvė energetinė mums irgi gali kainuoti, pasikeitė tikslai irgi, kurios reikia pasiekti atsinaujinančio šaltinių išgavimo elektros ir švarios. Yra Europos Sąjungos iškelti tie patys tikslai 2030 metais vartoti iš atsinaujinančių šaltinių elektros energiją.
jos reikia pasiekti. Gerai, šitoje vietoje darome pertrauką, dar sugrįšime prie įmonių atsinaujinančių šaltinių. Laida Ekonominiai pietūs, laida vedu aš, ekonomistas Marius Dubnikovas ir kartu su manim Laurynas Byla, investicijų valdytojas, kuris turi daug žinių apie žalią energetiką. Iki susiklausimo. Ekonominiai pietūs. Sveiki visi, grįžtame po pertraukos, ekonominiai pietūs, laida vidus. Aš, ekonomistas Marius Dubnikovas ir kartu su manim Laurynas Byla, žaliosios energetikos investicijų valdytojas. Baigime kalbėti apie tai, kad žmogui reikia apsispręsti, ar jisai nori turėti elektrinę arba ne, ar kaip jisai, koks jų yra požiūris. Mano požiūris tai yra toksai, kad ateityje iš tiesų gali būti tai panašu į daržovių auginimą. Tai, kaip sakant, kai kas mėgsta auginti daržovės savo kieme ir jas vartoti, manydamas, kad jos yra geresnės, galbūt jos yra geresnės, o elektra šiek tiek sudėtingiau. Bet iš tiesų ateityje pasiūla, aš manau, kad bus pakankamai didelė. Elektros energijos kainos gali ir kai kuriais atvejais mažėti. Ir tada požiūris ir išsiskirs, ar pirkti prekybos centre daržovės, ar auginti pačiam. Bet mes baigėme prieš pertrauką apie verslus. Ir kaip pats manai, kiek verslui šiandien dienai yra aktualu žalioji energetika ir kokiais aspektais. Nes vienas yra dalykas yra kaina, antras prieinamumas, bet dar yra ir kiti. Tai galbūt išskirstikim kelis dalykus. Vienas dalykas yra apskritai, paimkime elektros kainą. Tai yra, mes esam pripratę, kad jinai keičiasi ir niekada nefiksuodavom ilgais kontraktais, tai vadinamas power purchase agreements, tai yra elektros energijos ilgalaikės sutartys. Bankiniai srityje tą patį mes matome, ta prasme, lietuviai yra buvo įpratę visą laiką paskolas būsto turėti su intamam palūkonom ir nustebo, kad kainos pakilo. Jo, tai viskas buvo gerai, kol nekrito, bet sakykime taip, tai užsienyje tai yra įprasta turbūt užsifiksuoti 10-15 metų. Tu žinai savo pastovius kaštus, tai lygiai taip pat kaip žemė žinai, kiek tau kainuoja, kiek kainuoja fabriko pastatas, galbūt įrengimai atitinkamam laikotarpiu, lygiai taip pat tu gali užsifiksuoti elektros kainą ir tu tada jau turi konstantą savo verslo planuose, kurį nesikeičia iš principo ir tu gali labai aiškiai žinot, kaip tu gali sutaupyti kitose galbūt vietose su prognozuodamas, sakykime, produkto savikainą. Tai vienas dalykas, pas mus dar nėra įprasta matyti tokių ilgų kontraktų, netgi kai kalbam apie 5 metus, tai jau yra sunku. Bet tą patį mes matom turbūt visur, netgi ir fondų laikotarpį, kai fondas yra 5 metų ir ilgesnis, tai atsiranda labai daug abejonių, ar man reiktų daryti, ar kas manęs laukia ateityje. Tai tas neapibrieštumas su fiksuotom, su elektros kainų pirkimu, jisai tiesiog išsprendžia tavo galvos klausimą. Tu žinai, jeigu šiandien sutikai už tai mokėti, tai to nėra problemos. Nu, jeigu atpiks, tai nu, taip, atpiks. Bet tu jau nebesuki galvos, kad jį gali pabrangti ir tau tai kainuos. Ne? Ypač jeigu bus kriziniai laikotarpiai, kaip parodė, smus didelis susiūravimas, kai kuriais atvejais privertė verslus netgi daryti vidury dienos stabdymus, nes tuo metu elektros kaina buvo labai didelė. Ne? Tai ta prasme, kaip šito dalyko išvengti, tai yra ilgalaikės pirkimo sutartis. Aš pailiustruosiu, aš atsimenu prieš kokius 16 metų, dar tada, kaip sakant, daug ambicijų ir jaunas investuotojas buvau ir ieškojau kapitalo investicijoms ir teko dalyvauti Liuksemburge pristatant savo idėjas apie tai, kur galima investuoti ir buvo užmojai pristatyti kuo didesnę gražą, bet kaip šiandien dienai atsimenu žmogų, kuris sėdėjo ganėtinai toli nuo pirmųjų eilių su mėlynu švarku ir auksiniam sagutėm ir sakė, palaukit jaunuoliai, palaukit, sako, reikia sako, jeigu jūs žadėtumėt ir rodytumėt rezultatus 30 metų ir taip 30 metų po 4% vidutiniškai gražos, jūs lėšų rastumėt kiek norite. O kai keliat ambicijas labai didelį, reiškas prisiema didžiulę riziką. Tai lygiai taip pat ir su ta elektros energija, ta prasme, jeigu tu nori didelės gražos, turi prisimti riziką. Tai reiškas energija irgi įmi iš biržos pasireišti sviravimams, arba kita versija, tai yra susifiksuoji kaštus, matai, verslo modelis veikia ir veiks dar 10-20 metų ir važiuoji į priekį. Tai čia kažkas labai panašos. Bet apie modelius. Tai šiuo metu mes matome, kad keičiasi iš tiesų modeliai nuo to, kad apskaita pati energijoje. Tai yra požiūris, yra, sakykime, kilovatvalandės versus eurai. Tai vat, kaip čia yra judėjimas?
Iš principo turim dabar artėjantį įstatymo projektą, kad galbūt pasikeistų iš net to vadinamo net meteringo, reiškia, iš pagamintų kilovatvalandžių, kuriuos aš prisigaminu ir paskui metų eigoje suvartoju, į to, kad elektros kaina yra parduodama į rinką tuo metu esančią kainą ir paskui aš jau turiu eurus, už kuriuos, kaip sakyt, aš galiu kaip kreditus panaudoti elektros pirkimų tada, kai jinai kainuoja galbūt daugiau arba mažiau kitų laikotarpių, negu kad, pavyzdžiui, pagaminom, kai švietė saulė. Tai šitie modeliai turbūt ateityje vienaip ar kitaip bus. Dabar tik tai klausimas irgi, kai yra atsiranda baimės, jog saulės bus tiek, kad jinai nukris dienos metu iki nulio, tai, na, sakykim taip, to turbūt baimintis, tai čia nu, artimiausio arba netgi šiaip nereikėtų, nes krentant kainai atsiranda tada papildomas vartojimas. Tai tiesiog yra tos pačios paklausos pasiūlos kreivės, jos tai veikia. Tai elektromobilių pas mus daugėja, jų krovimas irgi bus pagal tai padaromas. Tai nebus sudėtinga, pavyzdžiui, nustatyti, matant, kada elektros kaina yra pigiausia dieno, pradėti krauti automobilį. Tai papildomi vartojimai tuo metu pradės lyginti šitos dalykus. Ta prasme, atitinkamai vėlgi, kai nebus saulės, galbūt bus kažkokie tai kiti resursai, tie pačios dujos arba anglis, kaip sako mane, taps labai brangus, tai tuo metu elektros kaina, kadangi pabrangs, tuo metu jungsis ir mažesnis vartojimas, nes aš galėsiu visą laiką pabandyti gauti elektrą iš kitur. Tai kadangi jinai nesisaugo, kaip iš principo, man reikės turėti kažkokį tai kaupimo įrenginį. Tai tų įrenginių irgi jau ateina, prasideda dideli projektai ir valstybiniais mastais, kurie jau į pasaulį pradeda kuriami ir pristatomi. Manau, kad ateityje mes patys irgi turėsim. Tie patys elektromobiliai gali atlikti tokią funkciją, nu, kaip sakyti, jų efektyvumas yra galbūt ne tam skirtas, bet išnaudoti ir žinot, kada pilsimės kūra į elektromobilį, mes tikrai galim susiplanuoti. Bet su elektromobiliu yra problema. Ir jisai važiuoja tuo metu, kai saulė šviečia. Tai arba, nu, gal iš kitos pusės, gal stovi, sakykime, tuo metu, kai mes dirbame, ir tada galbūt jį galima pakrauti. Bet paties minėtas angliavandenilis, tai yra ateitis ar ne? Vandenilis. Vandenilis, manau, kad... Nes mintis tame, nu, ta prasme, jeigu aš turiu nulinę arba netgi neigiamą elektros kainą, tai kodėl mane gaminti vandenilio iš jo, ir paskui, aišku, fizikoje ganėtinai kvailas. Veiksmas tai yra iš elektros gaminti vandenilį, o iš vandenilio vėl atvirtinėti elektrą. Taip, nuostoliai yra tokie, vienas iš kaupimo būdų yra, aš manau, kad vėlgi elektros baterijos bus efektyvesnis būdas. Ta prasme, vandenilis gali būti irgi vienas iš energijos kaupimo šaltinių, galbūt gali būti panaudojamas irgi atskiruose dalyse, bet jo vėlgi panaudojamas gali būti platesnis, jis gali ir šilumą duoti, ne? Tai mes galim tą naudoti ir namų apšildyme kartu generuoti ir elektrą, ir šilumą. Ta prasme, čia... Na ir panaudom... su vandenilis gali pakeisti ir dujas to labiau. Vienareikšmiškai. Tai čia turbūt ir yra, kad jisai pakeitinės ateityje dujas ir bus švarus resursas. Ir tikrai, kad vėlgi vandenilis nepakeis elektros, elektro nepakeis vandenilio. Ta prasme, kiekvienas turės savo nišą, todėl kad nėra vietų, kur baterijos arba sunkioji pramonė tiesiog negalėsim panaudoti elektros. Lygiai taip pat, manau, kad automobilių, ypač lengvų automobilių pramonė, elektra jau dominuoja ir dominuos. Vandenilis užims galbūt mažesnę dalį ten, kur tiesiog reikia važiuoti ilgus atstumus ir neturim, ir reikia greitai krauti. Ta prasme, vėl pasipildyti, kur elektra šiuo metu negali to pasiūlyti, tam reikalingi ilgesni laikotarpiai. Tai šį čia viens kitą gali papildyti, gali būti tiesiog vystimasis, bet tokios pramonės kaip laivyba, aviacija, sunkioji pramonė, jos tiesiog turės persijungti į vandenilį, jeigu mes norim pakeisti iškastinį kurą ir pasiekti savo tikslus 2050-ais, nebeteršt papildomai, sakykim, mūsų planetos. Būtent CO2 arba kitom taršiom. Okay, 30 metų prognozę turėjom, 50 jau irgi turime, tai praktiškai 30 metų į priekį. Gerai, turime padaryti pertrauką laidą Ekonominiai pietus, laidą vidu. Aš ekonomistas Marius Dubnikovas ir kartu su manim šiandien Laurynas Byla, investicijų valdytojas ir žaliosios energetikos specialistas. To jau susigirdėsim. Ekonominiai pietūs.
Sveiki visi, grįžtame po pertraukos, laidą vedu aš, Marius Dubnikos ir kartu apie žalią energetiką šiandien su manim kalbasi investicijų valdytojas Laurynas Byla. Kalbėjome apie įvairiais aspektais, apie technologijas, apie tai, kas gali ateiti. Ir norėjau paliesti kitą temą. Tai yra, mes turime, kalbame apie vandenilį, kalbame apie kaupimą. Šiuo metu galioja paramos formos būtent kaupikliams įsirengti namuose. Man paprastai vertinant vis tik tai kyla klausimas dėl masto ekonomijos. Ar mes judame teisingą linkmę, kad pavyzdžiui, ant kiekvieno stogo bus baterija, ant kiekvieno stogo, tai yra ant kiekvieno stogo bus elektrinė, kiekvienam rūsy bus baterija ir panašiai. Koks paties požiūris visą tai? Manau, kad teigiamas. Aš labiau galbūt tam netgi pritarčiau. Tai yra tam tikra nepriklausomybė. Tai tampi vėlgi ekonomiškai jinai, aišku, turi būti pagrįsta. Reiškia, kad visi sprendimai, kuriuos mes priimam ir išnaudojam, mums būtų naudingi. Tai jeigu tu viską gali savo vartojimo, sakykime, dalyje pasidaryti ir pagaminti, ir paskui panaudoti, tau nereikia atiduoti tinklą, reiškia, tu nesinaudoji tinklais, tau nėra papildomų mokesčių, tiesiog visa šita infrastruktūra, jinai turi atsipirkti. Tai šitas dalykas yra, ar visi tą norės daryti, ar visiems tai atrodys ekonomiškai naudinga, vėlgi tai parodys ateitis, jeigu tai matytie bus įrodymas, kad tai tikrai efektyvu, tai tikrai pamatysim kaip standartą. Lygiai taip. Nu, bet prieš tave sėdi žmogus, kuris yra abejojantis, nes aš, sakykime, turiu tokią nuomonę, kad iš esmės, vat, kur šiek tiek mes judame, tai judame link to, kad kiekvienas žmogus tampa elektriku, energetiku, nors aš nenoriu žinoti apie tą energetiką, ta prasme, nenoriu dar papildomai galvą kišti savo dar papildomai minčių, nes man reikia elektros, man reikia šilumos, man reikia, nežinau, transporto pagaliau, ir va čia yra kyla klausimas, ar kelias yra į tą mažumą, kur nepriklausomi galbūt saugus ir viso šitoje geopolitikoje atrodome saugus dėl to, kad visi turės elektrinės, ar galbūt vis tik tai judėti į parkus. Mhm. Ir kaip tai galėtų, pavyzdžiui, atrodyti tų pačių baterijų klausimų apie parką? Žiūrėk, imam paralelės. Yra investiciniai fondai, yra akcijos. Taip. Kiekvienas gali pasirinkti. Ar aš einu pats, renkuosi tas akcijas, analizuoju, nors pilna analitikų, kurie jas analizuoja ir teikia savo, bet aš galvoju, kad man taip yra naudingiau, arba aš taip noriu formuoti savo portfelį. Taip, nes noriu daržovės auginti kieme. Taip. Kitas dalykas, aš einu į fondą, kur tas užsiema profesionaliai, galiu rinktis nuo iki fondus, ane, tai lygiai taip pat manau, kad ateityje galbūt turėsim ir kaupimo sprendimus, ta prasme, aš gaminsiu, kažkas man teiks tą pasaugojimo paslaugą, kitas aš jas susimokėsiu. Aš, taip, dabar prezumuojam, kad tai galėtų būti, jeigu technologijos toliais, dėl masto ekonomikos tu mokėsi tam tikrą mokestį, bet galbūt paskui pasimsi tą elektros energiją tada, kada tau jos reikės, nes tu pagaminai ten daugiau negu tuo metu suvartoji ir ją tu pasimsi. Ne? Tai visi šitie dalykai ateityje infrastruktūroje gali dar atsirasti ir tada jau kiekvienas spręs, ką jis nori daryti, jam tas patinka, jam tas atrodo naudinga, ar jisai mokės, galbūt kitas neturės net ir tų paties ant stogo nieko, jis mokės tą vieną kainą rinkos ir sprendžia, kad tai jam yra naudingiausia ir nesuka dėl nieko galvos. Man tai vėlgi dar šiek tiek būsiu tas abejojantis, sakykime, nauja religija baterija ant stogo. Tai man tai kartais panašėja į tokį dalyką, kad vėlgi per daug to tokios reakcijos arba refleksijos į visą šitą temą, nes visi labai gilinasi, daug žino, diskutuoja netgi ir vakarėliuose susėdė prie sulčių bokalo. Ir tai man panašiai į 1870 metus, kai buvo geležinkelių krizė Didžiojoje Britanijoje. Tai visi atrado garo variklį, pradėjo tiesti geležinkelius ir čia sakė, dabar ponas pas poną važiuos tik tai geležinkeliu, tai yra ateities technologija. Tai nereiškia, kad ta technologija išnyko, bet tai reiškia, kad buvo per daug investuotojai, sukėlė krizę ir panašiai. Ar nėra čia požymių to greenwash'o, kur ta prasme tu esi priverstas mąstyti žaliai ir kaip sakant, nauja tema prie kavos podelio yra visą laiką tik tai va, ta žalumas, koks iš žalesnis savo pėtsaką pasimatuoti ir taip. Ar negali būti kaip investicijose per daug indėlio įdėta ir kas gali iššaukti burbulą? Tai nereiškia, kad vėliau ta prasme ta šaka išliks, bet gali būti, kad mes galbūt pučiam burbulą, kaip pačiam atrodo?
burbulo turbūt, kad ne. Vienas dalykas, atkreipkim dėmesio, kiek mes pasigaminam Lietuvoje savo reikalingos elektros energijos iš vietoje esančių resursų ir kiek mes turim jos importuoti. Ne? Klausimas, kuo mes norim būti. Ar mes vis tik esam priklausomi nuo išorės ir sakykim taip, atsivežamos importuojamos elektros energijos, ar galim vis tik tai pasiekti tai, kad mes nemažai jos ir turime čia. Ir galbūt tampame net ir eksportuotojais, ne, tai prasme. Tai tie resursai ant stogų, jie nu, niekur nedingsta. Tai skatinama, tiesą sakant, visoje Europoje po truputį tą dalyką daryti. Prancūzijoje atsirado netgi reikalavimai ant automobilių stovėjimo aikštelių virš jų padaryti saulės elektrinių panelės. Ir ateityje tai bus padės netgi krauti tos pačius automobilius. Tai čia va taip sprendžiam tam tikrus klausimus, kada gaminam, kada kraunam, kad jie sutaptų. Ne? Tai aš to burbulo nematyčiau, mes dar esam to lygijo, aišku, kadangi atsirado pas mus nemažai buvo pajungta praeitais metais, dėl ko, dėl to paties aukštų kainų, ne? Tai ta prasme mes iš karto buvom paskatinti ekonomiškai, žiūrint, kokia buvo kaina vidutinė praeitais metais, atsiperkamumas tiesiog labai greitas metais ir tau, nu, kaip sakyt, tikrai apsimoka ją turėti. Vėlgi, skaičiuom, jeigu atsiperkamumas bus, kad ir ilgesnis, ta prasme, nuo 5, 8, 10 metų ir jos tarnavimo laikas, mes matom, kad nu, jos savikaina tada krenta žymiai mažiau, ne? Tai ta prasme, kokia, kad mes galim paskui naudoti tą resursą tiesiog savo nemokamai. Taip, atsiras kaupikliai, kurie mūsų natūraliai, sakykime, vėlgi atsiras tas dalykas, bet su kaupikliu tu gali lygiai taip pat turėti nebūtinai žalios energetikos, tu gali, net jeigu yra dideli sviravimai dienos eigoje, krauti ir atiduoti, ne? Tai čia yra vėlgi tampa tam tikras dalykas. Na, tu prasme, lenkų anglį gali pasimti į savo kaupiklį. Tai čia yra, aš manau, raktiniai žodžiai. Tai yra, ta prasme, vienas dalykas, visos investicijos jos turi sueiti su matematika ir analize. Tai nes rizikų aš matau tame, kad kai visuomenė, kuri dalimi nėra įpratusi skaičiuoti, kartais padaro savo žalingų, netgi sprendimų, tai yra per daug investuoja. Kitas dalykas, tavo raktinis žodis pasakytas eksportas. Tai yra, mes turime būti suinteresuoti eksportuoti. Tai. Ir eksportą skatinti visose srityse. Tai yra, neuždraudinėti eksporto ten, kaip pavyzdžiui, kokį kailių verslą bandome uždrausti tam, kad mums jisai nepriimtinas, nors Anglį iš Lenkijos galime atsivežti ir elektros pavidalu ir susikaupti savo baterijas. Tai čia yra vėlgi eksportas. Kuo daugiau pinigų ateis pas mus į šalį, tuo mes tapsime turtingesni įvairiomis formomis. Ir tas žalioji banga, kuri kartais kyla, jinai gali būti pavojinga. Liko kelios minutės iki laidos pabaigos. Dar norėjau pakalbėti su tavim apie energijos, vadinama, net nežinau kaip lietuvių, leiblingą arba markeravimą ar pažymėjimą. Va ta tema irgi aktuali. Taip, aš manau, kad ateityje produktai, kuriuos gaminame, jų eigoje vis dažniau bus reikalavama turėti atsinaujinančius, ne? Tai tas pats perdirbtas valis, aliuminis, kas tik nori tam, kad produktas taptų žalesnis, tas pats vyksta ir su atitinkamai su PET buteliais, ne, su plastiku, kad jo būtų perdirbama kuo daugiau, kad mes jį panaudotume dar kartą. Tai čia procese su elektros energija, nu, jos negali dar kartą panaudoti, bet tu ją gali turėti iš tų vadinamų švarių ir atsinaujinančių šaltinių. Ne? Tai jeigu tu tą darysi, lygiai taip pat apie vandenilį kalbėjom, kad jisai turi būti poreikis tokių šaltinių elektros energijai, jisai padidės. Tai vadinasi, jeigu mes jau dedikuojam vandenilį, kuris ateityje bus mūsų pramonės variklis resursus, mes juos išimame iš bendros gamybos ir dedikuojam tenai, tai pramoniai. Tai jų kiekis bendrai vėl sumažėja, nes jis labai specifiškai yra panaudojamas. Tai atitinkamai elektros vartojimas mūsų gyvenime tik didės, tai ir šių šaltinių mums reikės. Kartais mes bijom tos ateities, bet pažiūrėkime vėl, toj pačiai Kinijoje, ateitis elektromobiliai atėjo labai greitai. Ne? Tai visi bijom, dabar neskubam dar pirkti, nes čia nežinai, čia technologija patobulės, bet vienu metu tiesiog kaip pirštus praktelimus, staiga visiems jos prisireikia ir staiga vidaus degimo varikliai nebetampa tokie nu, patrauklus, mums reikia visai kito resurso, bet ar elektros sakykime, mes turėsime visi šitiem dalykam ir ar jie turės bus švariai varomi, vėl kitas klausimas, ne? Tai vat, visą tą subalansuoti yra nelengva, bet matau, kad ateitis šiaip yra žalia, šviesi. Gerai, Laurinai, turime baigti, nes laikas išseko, turime dar krūvas klausimų ir čia yra prieš paskutinė šį sezoną zonas žinių radio laida Ekonominiai pietus, kurią vedžiau aš, Marius Dubnikos, kartu su manim šiandien pašnekėjosi Laurynas Byla, investicijų valdytojas.
Ir aš labai tikiuosi, kad sekantis sezonas bus dar žinių radijai ir norėtųsi sugrįžti prie šios žaliosios energetikos, nes klausimai yra labai įvairiapusiai. Tai yra nuo, sakykime, pačios gamybos iki panaudojimo, kaupimo, pagaliau tendencijų tų pačių automobilių pramoniai. Ir ačiū, kad atėjai. Mielai prisijungsiu ir kitą sezoną. Gerai. Ačiū jums. Iki ekonominiai pietus. Ekonominiai pietus.